Tailande esanti Vila Ivan desertų parduotuvė pardavinėja labai keistai atrodančius pudingo desertus, kurie vieniems kelia šleikštulį, o kiti be jų tiesiog negali gyventi. Šios parduotuvės savininkas sakė, kad jie išpopuliarėjo po to, kai internete pasirodė berniuko vaizdo įrašas, kuriam labai nesinori valgyti šio deserto dėl jo išvaizdos. Dabar šių desertų paragauti ateina šimtai žmonių, nors šie pudingai gali atrodyti nevalgomi, jie iš tikrųjų yra pagaminti iš kokoso pieno ir vaisių sirupo. Thank you.